Jokūbas pats geriausias. Saki. Mes esam jaunučių B čempionato čempionai. Žiūrėkite laidą krepšinio pasaulyje. Krepšinio pasaulyje. Iš Latvijas, bet visam Lietuvi. Šiandien tikrai buvo labai labai geras rungtynis. Mes labai laimingi, ka mūs įlaido šitas varžybas, jo Žalgirį arena mūs neįlaido. Labai norėjom, atvažiuojam, norėjom labai pamatyti tas rungtynis 26, bet neįlaido. Bet rytas mūs įlaido. Ačiū, rytas. Ačiū. Rungtynis buvo fantastika. Ja. Gaila, sakysim, mes už Lietuvai. Gaila, kaip tai rytas jau galėjo Euro lygą išeiti, jau gali išeiti, aš nežinau, kaip būtų, bet Bet taip Dievas norėjo, tada rytas reikia kavoti tada tą kvalifikaciją už Eurolygą, kaip visada. Ir rytas išeis Eurolygą, taip ir taip. Gera komanda, ja. Kuo žais Žalgiris finale? Labai norėtų, jeigu žaistų su Neptūnu. Važiuojam šitą sekmadienį, Neptūnas to neįbėt. Palaikysim, sakysim, Lietuvą, bet mūsų tėtis iš Klaipėdės ir gimis, mes iš Klaipėdės, tada jau daugiau bišiukų palaikysim Neptūnas, jo Neptūnas jau mūsų komanda, sakysim, yra. Ir Neptūnas žais finale su Žalgirį, taip reikėtų būti, ja. Bet kaut mēs labai mīlam Tony Bet komandu, labai gerai, jo visi Lietuvi žaidu. Ir tas labai labai faini, kad Tony Bet arī labai labai gera komanda. Būs labai įdomus rungtynis būs su Tony Bet su Neptūnas. Galvojam, ka Neptūnas laimės. Finale? Finale nežinam, bet dabar laimės su Tony Bet. Būtų gerai labai. Jā. Aplankykite naują.